Ne, dabar bus tiesiai. Nu, Erika, papasakok, kaip tau policijoje sekėsi. Vau, tu tikrai buvai teisus, labai įdomu, medžiagos daug ir tokiam lygį, kad kur buvai, su kuo darei sriubą, nu, pradžiai buvau labai šokiruota, nes nesupratau, ką skaitau, ar čia medžiaga tyrimui surinkta apie mūsų veiklą, ar kažkokie būties tyrimo aktai. Bet paskui pamažu supratau, kad kai nėra jokios kitokios medžiagos, tai kiekviena tinka. Nu ir ten, kaip ir tu sakei, irgi pasiskaičiau ir prisiminiau savo pokalbį su Algirdu Paleckiu, susitikimą su Algirdu Paleckiu kalėjime. Labiausiai, kas mane taip nustebino, kad vis tik mes tokie svarbus žmonės, kad mūsų automobiliuose buvo įmontuotas sekamoji. Tai dabar nieks jų neištraukė. Taip, viskas gerai, taip, kad mes esam pilnam dėmesį ir man labai patiko, kad kai skaičiau tą momentą, kai aš važiavau į Lenkiją, kad vat gauta video medžiaga, kad Erika Švenčionienė yra stotyje. Minutėlė, tai į stoties kameros užfiksavo pagal ar kaip? Nu, nežinau, tikriausiai buvau sekama, nes gauta, kad esu stotyje, tada įsakyta patikrinti sąrašus, kur Švenčionienės pavardė. Aš kaip tik tuo metu važiavau į Lenkiją, tai vat tai ten reikėjo pavardės ir tai sąrašai gauti, patikrinti visą keleivių sąrašą, ar jinai viena ar ne. Tai vat suprantu, kad geros kaiminystės forumo veikla yra po padidinamuoju stiklu, nes neduok dieve, mums tikrai pavyks su kuo nors sudaryti taiką. Tai vat tas labai stebina, nes pagrindinis kaltinimas visur skamba, kad labai gražiai parodė kaimyninė šalis, mes kai važiavom į kaiminę šalis, kaip liaudės diplomatijos atstovai, kaip svečiai, grožėjomės tuo, kas yra gražu pas juos. Ir tai visada, kai nueini svečius, taigi pagiria, ne? Jeigu tu esi geras svečias, mes buvom geri svečiai, norintis taikos. Tai vat pagrindinis kaltinimas, tai yra labai graži suformuota nuomonė apie Baltarusiją ir visą tai pakenkė Lietuvos įvaizdžiui. Tai vat dabar jau proceso metu mes tikrai žinau, kad prašysim įvardinti sumą, kokia žala padaryta Lietuvai dėl mūsų kelionių į Baltarusiją. Ir tikriausiai vienas iš atsakymų bus, kad jūsų dėka pusę milijoną lietuvių aplankė Baltarusiją ir paliko ten savo pinigėlius. Ko gero. Bet tada mes galim motyvuoti, kad nemažiau lietuvių nuvažiavo į Lenkiją ir paliko ten savo pinigėlius, tai tada reikėtų iškelti bylą tiem, kas atidarė kelionės į Lenkiją ir į pigesių parduotuvės. Kaip tau saugumo pažiūros, atkreipi dėmesį tą guminum ten? Oi, aš atkreipiu dėmesį ten, negalima sakyti. Taip yra guminis žmogus, kuris buvo su mumis kelionių metu ir mes jau šiai dienai tikrai žinom, kas jis ir jisai ten tiesiog rašo tai, ką mes kalbėjom, nors labai taupiai ir skūpiai rašo, bet vis tik tai infiltruotas žmogus save pareiškia stipriai mums. Abejonių ir anksčiau nekilo, bet dabar mes žinom, kas yra ir linkim tam žmogui sėkmės jau kitame darinyje, jisai dabar dirba kitoje erdvėje. Briedi, tai va. Kitoje erdvėje dirba, va, briedis irgi mato, tikriausiai Vilniuje kažkoks tai priešus. Tai va, tai yra labai smagu, kad mes suprantam, kad rimtų kaltinimų nėra ir negali būti, nes žalos valstybei nėra padaryta, sako vienintelė ta, kad galbūt mes ten kažką nusipirkom, ne, ir nepalikom biudžeto pinigų. Taip, dar prieš akis yra pati įdomiausia, tai yra apklausų protokolai, kuriem reikės skirti daugiau dėmesio ir tai yra daug žmonių minima pavardžių, kurių negalėčiau minėti, nes tai yra konfidenciali tyrimo medžiaga ir kadangi pasirašiau, kad bet tas žmogus guminis, pravardį guminis, sakykim taip, aš taip biški šaržuoju, nes sakyti neturim teisės. Bet jie ten guminum oficialiai. Negalima to sakyti, žvesti, jau čia jūs pasakėt, Kazimierai, aš taip guminis, mes neturim teisės, nes paviešinti tos medžiagos ir pavadinimų negalim. Tai va, bet tai žmogus, kuris dirbo kartu su mumis, labai norėjo būti visur kartu ir vėliau tas žmogus man daug pretenzijų reiškia, kodėl mes nepaėmėm jo į kitas keliones, o nepaėmėm jau žinodami. Ne, bet man įdomu tas, kad neteisybė parašyta, kad sako 11 eurų pietų. A, jo, ten yra jo pažyma priduota, kad Švenčionių nestebėsi, kad vienam iš pačių prabangiausių restoranų centre pietus žmonėms, žmogui kainavo 11 eurų. Ne 11 eurų, kainavo 11 rublių, nes eurais atsiskaityti Baltarusijoje negalima ir dar tokia maža pastabėlė pasirodo Baltarusijoje. Visuose restoranuose, nesvarbu kokios prabangos jie yra, jie privalo
pateikti pigius eiliniam Baltarusijos gyventojui prieinamus pietus, kad per pietų pertrauką kiekvienas eilinis baltarusas galėtų užėjęs į restoraną pavalgyti. Tai 11 rublių kainavo prabangus pietus prabangiame Baltarusijos restorane. Tai kiek čia eurais bus dvigubai mažiau? Nu tai eurais tai 3 eurai tuo metu buvo. Taip, aš dar noriu pasakyti, kad džiaugiuosi, kad apklausoj buvau jau ne viena, buvau su advokatė, kaip ir tu buvai su advokatė. Ačiū tiem, kurie mums padėjo turėti pradinį įnašą advokatų ir būsim labai dėkingi. Jeigu ateityje galėsite pagelbėti, mes paskelbsime advokatės sąskaitą. Nes tam, kad nekiltų abejonių, kad mūsų sąskaitos nebūtų apdėtos mokesčiais, ir kad tai būtų teisėtas legalus pervedimas ir nekeliantis jokių ten, sakykim, papildomų pamąstymų, tai mes įdėsim advokatės sąskaitą, būsim labai dėkingi, kas galės mums pagelbėti. Tai yra byla ne prieš mus, aš galiu pasakyti, kad tai yra byla prieš mąstančių žmonės. Mąstančių nėra daug. Visi kiti užsijėmė skaniai pavalgyti, gražiai apsirengti ir sėdėti prie televizoriaus. Bet aš jų irgi negaliu kaltinti, kiekvienas žmogus turi savo misiją šitame gyvenime ir savo poreikius. Tai va, kažkieno poreikis yra parašyti knygą, kažkieno ieškoti tiesos, kažkieno žiūrėti, kokia yra pasaulio sandara. Mūsų tiesiog poreikis yra toks, kad matant valstybėje vykstančius neteisėtus, neteisingus sprendimus, mes pasirinkom savo kelią. Norime socialiai teisingos valstybės ir tuo keliu einame ir eisime. O visiems, kas mums pagelbės, tikrai esam dėkingi. Dėkoju Kazimierui, kad gali mane čia Kazimieras Vilniui pasitikti, nuvežti, tai tuo pigesnė mano kelionė, nes atvažiuoti iš Kauno į Vilnių kiekvieną kartą tai yra pakankamai brangu. Bet tai jau yra būtina, nes priešingų atveju gali būti griežtintos, sakykim, sankcijos, kai buvo Algirdui Paleckiui ir jam buvo uždėta pykoje. Tai va ir dar noriu pasakyti, kad Algirdo Paleckio sveikata yra pašlyjus, jisai dabar artimiausių metų jam bus atlikti tyrimai ir tada bus paskirtas kažkoks gydymas, bet nežiūrint visko, šitas žmogus perduoda linkėjimus ir sako, kad savo krypties jis nekeis. Kartą pasirinkęs, jisai tuo keliu ir džiaugiasi, kad yra bendraminčių, rašančių jam laiškus, kad yra tų, kurie ateina į pasimatymus, jisai dėkingas, labai labai dėkingas visiems. Kada sekantį kartą jisai dabar rytoj aš einu? Aš nežinau, mano dukrytė patyrė traumą, tai man tikriausiai reikės pabūti su ja ir aš manau, kad nusiųsiu tą pažymą, nes kaip tik mes buvom klinikose. Aš pati irgi už vakar buvau klinikose, bet pas mane viskas gerai, tiesiog... Truputėlį gal streso net veikia organizmas, manau, kad tai nebus kažkokia ilgalaikė pasekmė. Ir manau, kad po lapkričio pirmos, po visų šventės, jau kaip ten stabilizuosis mano vaiko būsena būklė ir aš tada vėl galėsiu atvažiuoti. O dabar tikrai neaukosiu šeimos ir vaikų sveikatos. Taip, kad įsekantis mano apsilankymas bus po lapkričio pirmos ir dar noriu pasakyti, kad negali būti apribotas. Laikas susipažinti su byla, nes tai reikia viską peržiūrėti, permastyti, apsitart su advokatu. Tai yra didelis darbas, kas esat susidūrę su teisėsauga, su šitais spektakliukais. Ypač, kai tu žinai, kad byla jau yra nuspręsta už tave ir tau telieka tik viltis yra politinės situacijos pasikeitimo arba aukščiausiojo teismo sprendimo, kadangi jokia žalos valstybei nebuvo padaryta. Važiavo žmonės atstovaujantis liaudės diplomatiją ir kaip mums pasakė teisėja proceso prieš geros kaiminystės formą metu, taigi sako, jūs kaip visuomenininkai galite dirbti net ir neturėdami organizacijos, net ir jos neįsiforminę. Tai labai gerai, reiškia, mes dirbsime net ir neturėdami organizacijos, net ir jos neįsiforminę. Nu, čia man trukdo dabar, kad tai va, tai kol kas ačiū labai visiems.